10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir 10 minučių. Nuo Liepos vidurio iki pat žolinių žurnalistai ima skūstis dėl to, kad smarkiai sumažėja įvykių. Bet šį vasarą atrodo tikrai ne iš tų, kai įvykių gali pritrūkti. Visokiausių įvykių ir pačiams įvairiausiam skoniui pritaikytų buvo ir praėjusią savaitę. Po smarkios liūties vanduo apsėmė dalį Kauno gatvių. Amerikoje liftai įstrigęs kandidatas, respublikonų kandidatas į prezidentus Donaldas Trumpas, užsipuolė atvykusius savo gelbėtojus, kuriuos išvadino demokratais. Lietuvoje socialdemokratai apkaltino prezidentę, kad ji diskredituoja prezidento instituciją. Seimas sumažėjo dar vienu nariu. Po darbiečio Vytauto Gapšio pasitraukimo jame liko tik 139 nariai. Ir tai, nors iki Seimo rinkimų kiek daugiau nei 2 mėnesiai, galbūt dar ne pabaiga. Nes specialiųjų tyrimų tarnyba surengė dar vieną kratą Seimo nario kabinete. Jau 3-ame kabinete per 3 mėnesius. Šį kartą tradicinė prekyba poveikį buvo apkaltintas tvarkietis Petras Gražulis. Kartu su Gražuliu STT užgriuvo ir maisto ir veterinarijos tarnyba. Koldūnai ir prekyba poveikiu. Pasirodo, nėra 2 dalykų, tarp kurių negalėtume nubrėžti tiesės. Gali būti kažkas bendro, netgi tarp koldūnų ir prekybos poveikiu. Bent jau taip tvirtina prokuratūra ir STT. Dar vienas svarbus įvykis – Palangos pliaže surengtos masinės alaus mėgėjo ir smulkių prekeivių gaudynės. Kitaip sakant, turime ir vidurvasario savaitės kratą, ir karą su paplūdimio spekuliantais bei atsipalaidavusiais poilsiautojais. Bet apie visą tai kiek vėliau. Nes ir kratas, ir Seimo tuštėjimo metą jau netrukus turėtų užtemdyti didžiausias metų įvykis – Rio de Janeiro vasaros olimpinės žaidynės. 31-osios. Po olimpinių žaidinių atgaivinimo 1896-aisiais. Apie olimpinės žaidynės iškart po muzikinės pauzės. Regis bent jau mums lietuviams Rio de Janeiro olimpinės žaidynės kol kas atrodo šviesiai. Lietuvos krepšinio rinktinė, nors vakarai pralaimėjo paskutinės kontrolinės rungtynės Brazilijai, atrodo kaip niekada tvirtai. Be krepšininkų olimpinėse žaidynėse dalyvaus dar bent 52 Lietuvos atletai, iš kurių išsiskiria šiuolaikinės penkiakovės atstovai ir irkluotojai. Tiesa, didžioji Associated Press agentūra Lietuvai prognozuoja tik 4 medalius, bet tai ir nestebina, kam čia įdomus prieš olimpinės tokie mažiukai kaip Lietuva. Ypač, kai kasdien sulaukėme naujų žinių apie tai, kaip akise dėl dopingo vartojimo tirpsta Rusijos olimpinė rinktinė. Kremliaus, kuris dopingo vartojimą buvo pakėlęs iki valstybinio lygio, valdovas Putinas niršta. Kremliui išvarimas iš sporto baisiau už bet kokias sankcijas. Bet ir olimpiniam judėjimui dopingo šešėlis regis per didelis. Kuo virto sportas nuo 1896-ųjų, kai De Kubertenas atgaivino olimpinės žaidynės. Jei net kelios pasaulinės atskirų sporto šakų federacijos, kuriuose tikrai nekvepia nei švarių žaidimų, nei demokratija, ryžosi išmesti kyšių papirkimams negailinčios Rusijos atletus iš žaidynių, galima tik įsivaizduoti, kokį mastą buvo pasiekęs dopingo vartojimas. Kiti vertus, visada lieka viltis, kad ir sportas sugebės apsikuopti. Jei toks stebuklas įvyktų ir pasaulinis sportas taptų švarus, tai reikštų, kad Lietuvos sportininkai dažniau džiugintų mus savo pergalėmis, nes Lietuva neturi nei sąlygų, nei galimybių, o ir to tikrai nereikia, varžybas pradėti medicinos laboratorijose, farširuojant savo atletus neleistinais preparatais. Tenka apgailestauti, kad olimpinės žaidynės prarado ir kitą gražią savybę. Nuo pat 776 metų prieš Kristų, kai užfiksuotos pirmosios žaidynės Olimpijoje žaidynių metu, buvo nutraukiami visi karai, visi tarpusavio kivirčiai. Seniai jau taip nebėra. Taigi ir Rio de Janeiro olimpinių žaidynių metu toliau žus Ukrainos kariais fronte su Rusija ir jos kolaborantais. Kraujas liesis laisvai Sirijoje ir Irake.
Viena viltis, kad bent jau teroristai padarys savo kruvinų darbų pertrauką, bet ir šita viltis Europoje silpna. Tačiau vienas dalykas išliko toks pat, kaip ir senovės Helenų laikais – olimpiniai čempionai ir tada, ir dabar labai gerbiami. Antikos laikais jie buvo atleidžiami nuo mokesčių, dabar valstybės jiems skiria solidžias premijas. Apie olimpinius čempionus vis dar rašomos knygos, kuriamos jų skulptūros. Palinkėkime savo ir Lietuvos atletams, kad jie į Lietuvą parvežtų dar bent vieną olimpinį auksą. Kad ir kokia krizė būtų ištikusi pasaulio sportą, sportininkų olimpinės pergalės, įskaitant kiekvieną krepšinio rinktinės laimėjimą, Lietuvoje padidina laimės indeksą. Tai tikri mūsų lietuviškos laimės hormonai, padedantis bent jau 70% tautos, na, bent jau laikinai. Apie laimę Lietuvoje ir pasaulyje iškart po trumpos muzikinės pauzės. Taip jau sutapo, kad kaip tik prieš kelias dienas New Economics Foundation paskelbė laimingiausias planetos indekso pranešimą. Tačiau jau jei anksčiau laimingiausias planetos indeksas laimės indeksui nustatyti dažniausiai pasitelkdavo ekonomiką ir jos kitus faktorius, tai šį kartą laimė buvo matuojama labiau pagal aplinkos sauginius valstybės veiksnius. Laimės matas buvo matuojamas pagal šalies laimę susijusią su gera savijauta, gyvenimo trukme, socialinė nelygybė, o po to padalintas pagal valstybės ekologinį pėdsaką. Pagal tokį laimės indeksą Lietuva šiuo metu yra tik 107 vietoje pasaulyje. Bet nepaisant to, mes pavijome ir aplinkime Jungtinės Amerikos valstijas. Amerika atsidūrė iškart po Lietuvos, 108 vietoje. Kad ir kaip būtų keista, bet sąrašo viršuje atsidūrė dauguma Lotynų Amerikos valstybių. Būtent tų, kurių skurdo lygis toli pranoksta Lietuvos skurdo lygį, kai jau kalbėti apie Jungtinės Amerikos valstijas. Todėl laimingiausia pasaulio šalis pagal šitą indeksą yra Kosta Rika. Šalis, kur jau 66 metus neturi kariuomenės, o net 99% savo elektros jį pasigamina iš atsinaujinančių elektros šaltinių. Antroje vietoje Meksika. Ta pati Meksika, kurią drasko korupcija ir narkotikų kartelių karai. Trečia – Kolumbija. Beje, antra pagal nelaimingumą nuo galo yra turtingoji Liuksemburgo hercogystė. Gal todėl, kad ten nei vėjų jėgainių, nei saulės baterijų nėra kur statyti, per mažą teritoriją. Jei tikėtume šiuo indeksu, tai nelaimingesni už Liuksemburgo hercogystės gyventojus yra tik Čado žmonės. Ką čia galima būtų pridurti, ar galbūt patarti pasaulinės laimės tyrėjams? Nebent tai, kad kitą kartą bandydami nustatyti, kurioje pasaulio šalyje gyvena laimingiausi planetos žmonės, į indeksą jie įtrauktų ir klausimus apie gelbėtojus. Mano galva, laiminga turėtų būti pirmiausia ta šalis, kurioje per eilinius Seimo ar prezidento rinkimus niekas, ne vienas politikas ir ne viena tik vieniems rinkimams surankiota partija nesiskelbia valstybės gelbėtoje ir nesiveržia nieko išgelbėti. Kaip Facebook'e prieš kelias dienas parašė viena mano kolegė, aplink matau jau tiek Lietuvos gelbėtojų, kad norisi pasakyti, hebra, pasislinkit, dalinsime kortas iš naujo. Apie tai, kai baigia kai kurie gelbėtojai, iškart po muzikinės pauzės. Netaip jau seniai, regis tai buvo tik vakar, vos prieš 13 metų, Lietuvos gelbėtojų pasiskelbė tuometis lakūnas Rolandas Paksas. Apkalta pašalinimas iš prezidento posto, o jis vis tiek iš paskutiniųjų trinasi politikoje. Koks rezultatas? Ką iš tiesų išgelbėjo Paksas? Išgelbėjo save prie lovio. Tas tai tiesa. Bet gelda vis tiek skilinėja. Prieš kelis mėnesius specialiųjų tyrimų tarnyba darė kratas Pakso partijos būstinėje.
apklausė patį Rolandą Paksą. Dabar atliko kratas jo bendražygio Petro Gražulio kabinete Seime. Paksas teisėsaugos veiksmus dėl Gražulio vadina rinkiminiu triuku. Jis taip pat tikisi, kad žinios apie kratas nepakenks partijai ir net mobilizuos šios partijos rinkėjus. Be jokios abejonės, negalima visko, ką daro STT ir prokurorai, lipdydami bylas ale prekyba poveikiu, priimti už gryną pinigą. Bet dažniausiai visi ankstesni apsiskelbė Lietuvos gelbėtojai, baigė arba kratomis, arba pačių rinkėjų jau netrukus yra išmetami į politinę šiukšlių dėžę. Tai gal nereikia tos Lietuvos gelbėti? Gal užtektų tiesiog gerai dirbti ir netrukdyti tiems, kurie dirba? Kaip ir nustoti imituoti veiklą, kaip tai daro dažna valstybės institucija. Beje, dažnai mums, piliečiams, patiems spaudžiant, kad tos mūsų laisvės būtų kuo mažiau. Kad būtų daugiau policijos ir daugiau draudimų. Tokie klausimai kilo po 5 valandas Palangos paplūdimyje trukusio policijos reido, kurio metu buvo gaudyti smulkūs prekeiviai ir poilsiautojai su alaus skardinėmis. Ispanijos Graikijos pliežuose tik pirk alų, sidrą, vyną. Net musulmoniškos Turkijos viešbučiuose ale viskas įskaičiuota yra ir alus, ir vynas, ir kas tik nori čia pat ant jūros kranto. Lietuvoje policija neturi ką veikti daugiau, kaip per 1,5 šiltos dienos per metus gaudyti žmonės, kurie karštą dieną pasiima skardinę alaus. 28 protokolai per 5 valandas. Tai bent darbo efektyvumas, kabutėse žinoma. Kur pažvelgsi Lietuvoje? Vien reguliavimai, totalus nepasitikėjimas žmogumi, o paskui stebimės, kad žmonės nepatenkinti, nelaimingi, netgi bėga iš Lietuvos. Čia juk žingsnio nežengsni, kad kas nors kokios smulkmenos nereguliuotų. Armija, policininkų, valstybinės mokesčios inspekcijos, inspektorių, vyriausiojo rinkimo komisija ir kitokių komisijų tik ir taikosi surikti žmogų į ausį. Stok, rankas aukštin, tai uždrausta. Kaip manote, iš kur tas noras viską suvaldyti, sureguliuoti, sukontroliuoti, kuris būdingas beje ne tik valdininkams, o ir piliečiams. Vieną variantą praėjusią savaitę pateikė garsus Rusijos kino režisierius, vienas garsiausių Putino gerbėjų Nikita Michalkovas. Pasak Nikitos Michalkovo, baudžiava tai pats geriausias ir šviesiausias dalykas, kuris buvo Rusijos istorijoje, tai tautos išmintis ir patriotizmas. Tai buvo ne šiaip sau tuščia frazė. Nikita Michalkovas statys vaidybinį filmą, šlovinantį baudžiavą, o Rusijos valdžia iš biudžeto tokiam filmui apie baudžiavą skyrė 300 milijonų rublių. Gal mes jau nesekime Michalkovų, nes Lietuva jau 27 metai kaip yra kitoje politinėje ir dvasinėje erdvėje. Išvarykime iš savęs baudžiauninką ir galbūt iškart su tais pačiais mažais atlyginimais pasijusime kur kas laimingesni. Gero poilsio poilsiaujantiems ir gražių akimirkų visiems sporto mėgėjams. Gaudykite laimės hormonus, kol dar vasara. Čia buvo Rimvydas Valatka ir 10 minučių. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.